Labą rytą. Niekur neišvažiavau ir niekur nevažiuosiu. Nuėjome perkabinimo. Nes kretins tas nebet važiavo, gavo baudą, tai nusprendėm jau kažkam kitam duos, turbūt ne man. Aš laukiu naujo pakrovimo. Prasigiedrinava. Šalo iki 15. Bet geras oras, nieko. Tai va, tai eisiu toliau. Kiaušinių gal virsės, gal kažką. Toliau tempiu laikau, 90 valandų stoviu. Tai normaliai atostogas, 4 paras. Pailsėjau. Nu va, šį kartą skysti gavos. Liuks. Gavau jau pakrovimą. Važiuosiu į šitą, ten kur vežiau silkės bačkuose. Tuščia tarą krausiuosi. Rytoj. Tai va. Nu va, atsistovėjau 90 valandų, pailsėjau. Tai galim važiuoti. Kabintis priekabą į pusėm. Nu va, atvažiuoju į tą patį miestelį. Šį kartą jau dieną. Diena gražiau šiam, graži diena šiam pristygė. Normaliai, saulė labai užpus, jiek išvieč visą kelią. Tai jo, gal naisiu kažką pasižmonėti. Nu va, nuėjau pasižmonėti, kas gera. Žmonių čia nedaug, einu per miestelį, tai kai vagis atrodau, žvalgaus, žiūriu čia į langus visiems. Nieks nevaikšto, pats vienas vaikšto, grinai kai vagis atrodau. Tai nuėjau parduotuvę, apsipirkau. Nu va, tai galim pažiūrėti, kiek išleidau. Išleidau iš viso 339 kronas. Tai čia 3-4 eurai galim sakyti. Tai va, kas čia kainavo? Bagetė pirkau. Tai kainavo 2 eurai bagetė. Tada 4 apelsinai po 2,5 skaityk euro. Gražas tokie. Tai va, tai 3 šiam už apelsinus. Tada sausainį tokių nusipirkau kažkokiu tai prie kavos. Gal skanus bus, nežinau, nesuragavęs. Bet pasirodė skanus. Tai va, sausainį kainavo. Šitie sausainį 2 eurus, 20 kronų. Tada šaldėt mėlynių piraks. Čia panašiai kaip ikėjai toksai. 3 eurai. Tada pirkau sultinę. 8 šitie tokie knor buljonetka. Turiu tokių. Nusipirkau dar. Čia 8 vienetai. 2,5 kronas. Tai 2,5. Kas čia dar? Sasysku nusipirkau, nes aš be sasysku negaliu. Tai sasyskos vienas čia po 2,9. Po pusė, už pusę kyla. O kitas ten daugiau. O ten, kaip ten jūs, kitas daugiau, 900 gramų tokias, vienas dešrelės. Tai va, tai juos 4 eurai kainavo. Kiaušų nusipirkau, 15, 3,5 kainavo. Tada šaldytų bulvių, 2 kilus. O tuos, tai dabar, tai čia pigi, už 2 eurus, kai tik, 2,10, 2,20. Margariną nusipirkau, šiaip margariną neįėdu, bet čia sviesa buvo tik pusė kilo, tai man nereik tokių. Tai paėmė margariną. Jis sviesa čia brangu, šiaip brangoks. Nu, kas čia dar? Ai, ledų va, nusipirkau dar. Va, ledai. Eurą kainavo pusė kilo. Nu, viskas. 3-4 eurai. Tai va, šiaip brangoka čia, brangoka. Nu visio, einu mėgočiau. Pavalgiau, pažiūrėjau Homeland 2 sezonus pradžiau. Ir viskas, einu mėgoti. Rytoj krausiuosi.